intensyvumas, sustiprėjimas šitų klausimų ir jų tyrinėjimas, kaip ir toks fiksuojamas 20 amžiaus antroje pusėje. Tai va būtent tas teiginys, kad modernybė ir modernizacija ardo religiją, tai jau jis, kaip ir minėjau, gana stipriai užginčytas, gana jau kurį laiką. Ir apibūdinant religinę situaciją, jau kalbama apie religinės individualizacijos procesą. Kai anksčiau dominavusių bažnyčių oficialius religinius modelius keičia privatus tikėjimas. Jis parodo, kad religijos ir valstybės atskirimas nėra toks, na kaip čia, vienareikšmiškai vykęs faktas. Ir tas neutralumas, jis suprantamas kaip visų religijos formų lygybės išlaikymas, visos religijos lygios. Ir o kitas tikslas yra maksimalios religinės laisvės užtikrinimas. Taip, ačiū labai už klausimą.